šulinį. Kur vakaro miglos plaukus, viršupės vingio išdraiko, skaičiuoja moteris traukinis, kurių jai seniai nebereikia, aprauda duobkasio sielą, numirėlio kūnas išplautas, žvaigždėjai kaip aukštus padarėlis, nubėga per alavo skliautą, gyvenimas pilnas tikrovės, kaip kibira šiekštų ir srutų, iš šulinio žvelgia charonas klastingomis sukčiaus sakutėm, nuo dugno obolą pakėlęs, numoja piktai, pailsau ir apmaudų duobkasio sielą, pravirksta iš gailesčio savo. Der Brunnen. Auf mäandernden Flussesbiegung legen Abendnebel ihr Haar. Eine Frau zählt all die nutzlosen Züge, die lang schon an ihr vorüberfahren. Eine Leiche angespült beklagt des Totengräbers Seele, ein Stern verschreckt wie ein kleines Tier, scheut davon durchs Zinngewölbe. Das Leben ist so voll von Wirklichkeit, wie ein Eimer voll Jauche und Stroh. Mit einem Blick voll Verschlagenheit lug Charon aus dem Brunnen hervor, erhebt vom Boden auf das Fährgeld, bin müde, winkt er missmutig ab. Des Totengräbers traurige Seele beweint sich selbst im Brunnenschacht.